Sveiki visi. Labai ačiū, kad susirinkote. Norime pristatyti jubiliejinį 10-ąjį kūrybinį impulsą. Šiandien konferencijoje dalyvauja baleto trupės meno vadovas Martynas Rimeikis, kūrybinio impulso projekto koordinatorė Kristina Gudžiūnaitė, choreografė Živilė Baikštytė ir pirmą kartą šiame projekte dalyvaujantis kaip choreografas Edvinas Jakonis. Tai pirmą klausimą norėčiau užduoti Martynai tau. Kaip keitėsi per tuos 10 metų kūrybinis impulsas? Sveiki visi. Tai labai džiaugiuosi iš tikrųjų, kad tokia eksperimentas ir nedrasi idėja virto labai gražią tradiciją. Ir džiaugiuosi, kad šiandien jau galime švęsti 10-ą kūrybinį impulsą, už kurį be abejonės norėčiau labai padėkoti buvusią meno vadovą Kšistovą Pastoriui, kurio idėja ir buvo. Ir iš tikrųjų šitą idėją prigijo ne tik mūsų teatre, dabar labai sėkmingai ir kitos teatro scenos bei kitos trupės tą idėją, kaip sakyt, vysto galbūt kitais pavadinimais, bet principas yra iš tikrųjų visiškai tas pats. Tai norėčiau padėkoti už tai, kad atnešė Lietuvą šitą labai gražią tradiciją ir gražią idėją. Tai, o kaip keitėsi, iš tiesų šis projektas, mano akim, yra labai dinamiškas ir kiekvienais metais labai skirtingas. Tai galbūt ir tai diktuoja, kad mes jau 10 metus jį turime. Jo ta kaita priklauso iš tikrųjų nuo pačių kuriančių žmonių, kadangi dažniausiai kiekvienais metais kuria skirtingi choreografai, skirtingi šokėjai, tai natūraliai ir tas pats kūrybinis impulsas būna vis laikas skirtingas. Tai toks, netgi sakyčiau, kaip trupės termometras, mes galime matyti, kuom šokėjai gyvena, kas jiem yra aktualu, kas jiem rūpi būti konkrečiai tuo metu. Tai, va, tai tas jo toks skirtingumas yra viena iš tokių įdomesnių šito projekto dalių. O kaip keitėsi iš tiesų, tai žiūrovai turės dabar unikalią galimybę pamatyti patys per vieną vakarą, kadangi turėsime dvi dalis. Ir pirmoji dalis bus retrospektyvinė, visų 10 impulsų tam tikri numeriukai. Iš tikrųjų buvo labai nelengva juos atrinkti. Nenoriu teikti, kad čia atrinkti tik geriausi ir kažkaip taip, aišku, kad geriausi ir visi jie yra geriausi, bet neužtektų vieną vakarą, jeigu norėtumėm visus pakartoti. Tai iš tikrųjų palieku šitą klausimą žiūrovams, manau, kad ir mums patiems bus labai įdomu pažiūrėti, iš tikrųjų iš šono jau atsitraukus, nes tie darbai užsimiršo, ir man pačiam teko dabar repetuoti vieną iš mano, ne vieno patį pirmąjį savo kūrinį, belaukant Godo, tai iš tikrųjų toksai labai įdomus jausmas grįžti į save patį prieš 10 metų, kai tu matai, kas tau buvo svarbu, kaip tu matai, kaip tu suvokai tą judesi, Tai manau, bus patiem choreografam, šokėjam labai įdomu ir nebijotinai žiūrovam. Ačiū. Kristina, kuom ypatingas yra šis projektas ir kaip atskleidžia baleto trupę? Sveiki visi. Šitas projektas iš tiesų jis yra ypatingas tuom, kad jo visa idėja ir mintis, kad viską nuo pradžių iki galo atlieka patys baleto artistai. Ne tik kaip choreografai, kūrėjai, bet taipogi koordinatoriai, plakatų autoriai, visų kostiumų, šviesų. Jie, visa tai yra taip gyva ir natūralu ir tikra tuo metu, kaip jie visą tai daro, kuria, tai tuomis jis tikrai yra labai ypatingas. Šiemetinės, tai kaip ir Martynas jau minėjo, kad jisai bus iš dviejų dalių, retrospektyva ir nauji kūriniai, tai jisai, manau, bus ypatingas vakaras, bet taipogi visas tas projektas, jis yra, nu, jis atskleidžia visos trupės potencialą, mintis, kvėpavimą, alsavimą, apie ką choreografai kuria. Tai yra, manau, kaip kūrėjams ir ypatingai bandymas atrasti naujų choreografų Lietuvos padangėje, tai yra labai puikia erdvė tai padaryti. Ačiū. Živilė. Esi ne vieną kartą šiame projekte stačiusi šokio miniatiūras, atrodo dalyvavai net 6 kartus. Norėčiau tavęs paklausti, kaip tave kaip kūrėja atskleidė? Labai diena.
Nežinau, turbūt ne man vertinti, kaip mane tai atskleidė, nes aš, nu, rodau, visi žiūri, tai, o man pačiai, tai aš labai, labai daug išmokau. Iš tiesų, vat, kaip čia minėta, nuo to, kaip yra suvedamos šviesos, kaip, kokias sceno, nu, kaip išplanavimas, kaip šokėjų išsidėstimas, visokie tokie, nu, žinot, tokie mūsų gal būtiniai dalykai, kuriuos reikia, vis tiek jie reikalingi, kai tu kuri miniatiūrą ar spektaklį, tai aišku, man davė labai labai didelės patirties ir dar greitį. Nes man, aišku, patinka lietai, bet niekada nėra galimybės to daryti lietai, tai vat, čia labai išauklėjo greitai ir tiksliai. O kuri tau šokio miniatiūra buvo artimiausia sielai? Žinai, Greta, kiekvienais metais kista tai šokio miniatiūra, jinai būna artimiausia sielai. Man labai sunku dabar išsirinkti ar pasakyti. Tai etapai, aš manau, kad... Tai kaip tavo vaikai, ne? Kiekvienais kaip metais. Kaip mano vaikai, taip. Ačiū. Edvinai, teatre dirbi antrąjį sezoną ir nusprendėjai išbandyti save šiemet kaip choreografą. Kas tave pastumėjo ir įkvėpė kurti? Sveiki. Mano kelionė link kūrybinio impulso prasidėjo labai anksti, nuo paties pirmojo impulso, 2012 metais. Tais laikais mes Čiurlionio menų mokykloje taip pat turėjome savo pirmąjį kompozicijų vakarą, kur aš pirmą kartą išbandžiau tais laikais save kaip choreografas ir vėliau aš turėjau galimybę pamatyti mūsų teatro kūrybinį impulsą, kuriame aš buvau šokiruotas gerąją prasme, kad egzistuoja galimybė pačiam sukurti kažką pilnavertiško nuo nulio. Ir aš buvau ypatingai įkvėptas ir sužavėtas Martino Rimeikio Belaukiant Godo. Tas numeris tikriausiai per visą šitą laiką ir buvo mano motyvacijos dalyvauti. Aš nuo to laiko stengiausi vystyti savo choreografinį skonį ir labai džiaugiuosi, kad šiuo metu esu tokiame etape, kai galiu pagaliau realizuoti vieną iš savo meninių tikslų. Aš tik pasakysiu, kad aš pirmą kartą girdžiu labai malonu, nesurežisuota čia, tikrai nežinau, kad čia tai bus. Ačiū labai. Ar gali papasakoti apie savo miniatiūrą? Taip, trumpai tariant, savo miniatiūrą aš iliustruoju gyvybės kaip fizinio ir dvasinio reiškinio, kaip fizinė ir dvasinė reiškinė. Kad nors ir numeris yra abstraktus, aš stengiausi įdėti kažkokių momentų, kurie leistų žiūrovų interpretuoti, kaip jisai suprastų ir surastų savo prasmę tose judesiuose. Nu, man labai įdomu buvo sudėlioti skirtingų gyvybės formų ir dvasinių ir žmogiškų išgyvenimų ir taip pat ne visai žmogiškų judesių momentus į vieną tokią mozaiką ir aš labai tikiuosi, kad gausis pertikti mūsų teatro auditorijai šitą miniatiūrą. Šaunuolis. Dar tau vieną klausimą turiu. Žinau, kad taip. Savo miniatiūroje pasirinkai Sergejaus Prokofjevo kūrinį. Kas lėmė tokį pasirinkimą? Šitas kūrinys su manimi buvo nuo pat irgi pradžių, nuo Čiurlionio menų mokyklos. Pelenė buvo mano pirmas išėjimas į mūsų teatro sceną. Ir nuo tų laikų šita kompozicija tiesiog turi kažkokią labai ypatingą vietą mano širdyje. Ir kai ieškojau muzikinės kompozicijos savo šių metų pirmam savo kūriniui, taip, fundamentaliai pasirinkau šitą adažą, nes jis man asociuojasi su mano kelionės mūsų meno srityje pradžia. Ačiū. Martynai, tavo pirmoji šokio miniatiūra Belaukiant Godo, kurią jau minėjai, iš tikrųjų susilaukė itin didelės sėkmės. Ar tai ir buvo tavo raktas į choreografo kelią?
Sunku pasakyti, kas, ar tai buvo raktas, bet kad tai pakeitė mano, vadinkim, profesinį gyvenimą, absoliučiai tai tikrai tiesa. Tai, kaip sakyt, šitam projektui ypatingai aš susidėkingas, nes šitos, nu, gal ne tik tos miniatiūros dėka, iš esmės to pabandymo dėka aš atradau savo visai naują aš. Nežinau, ar taip galima sakyti, bet pasijaučiau daug laisviau ir daug, pasakyti, tiksliau galintis transformuoti mintį į kažkokį kūną, negu šokdamas, ir tai mane labai išlaisvino ir tapo labai reikalinga. Tai toks buvo pirmas taškas, nuo kurio aš jau, kaip sakyti, nebegalėjau nebetesti. Tai taip labai, kaip sakyti, vertinu tą miniatūrą ir tą pradžią ir šitą projektą. Kristina, papasako, ką žiūrovas išvys šį penktadienį atėjęs į teatrą. Taip, tai šitas penktadienis bus tikrai ypatingas, jisai bus 10-asis jubiliejinis, tai bus 2 veiksmų vakaras, pirmoji retrospektyviniai dalyje išvysime 8 iš senųjų kūrinių ir antroji dalyje bus nauji kūriniai, irgi jų šiemet yra 8. Labai yra įdomu stebėti, kada visa tai apsijungia ir į, nežinau, užaugai tokį gražų vakarą, tai labai tikimės, kad tai taip ir bus. Vakaro eigoje labai kviesime visus ateiti pažiūrėti parodą iš visų plakatų ir taipogi nuotraukų visų paroda bus atrinkta, kurią padėjo atrinkti Rūta Lataitė. Šiemet dar labai norėčiau padėkoti Go Harma Katirčian už įėjimą į plakato dizainerės poziciją. Tas irgi labai yra, tai yra apie ką yra kūrybinis impulsas, kada baleto artistai ateina ir išdrįsta pabandyti save kitoj sferai. Ir taipogi tiesiog, žinau, geras turėtų būti visas renginys ir kviečiu jį ateiti. Dar gal turit ką pridėti? Ir dar reikėtų paminėti, kadangi šitam projekte visi kažkokiam naujam ampluo, tai vat, nepristatė mūsų solistę Greta Gylytę šiandien ir yra visai kitam ampluo ir labai gerai sekasi, labai džiaugiamės. Dar vienas mums atradimas, tai žodžiu... Ačiū. Prašau. Tai ką, mano klausimai baigėsi, bet galbūt jūs turite kažką dar papildyti? Tuomet galbūt turiu auditoriją klausimų. Laukiame. Neišduodant, tai svajonės ir planai ne visada sutampa. Tai planai galbūt šiek tiek kiti negu svajonė, bet einam link svajonių. Ir gal ne kitais metais, kitais, bet tavarsime yra planas, į kurį mes va, sėkmingai pradėjome eiti ir manau, kad eisim. Tai konkrečių pavadinimų gal nereikėtų dabar minėti, tikrai bus ir šiais metais dar galės sezoną, turbūt pristatymas kito sezono, tai mes apie tai pašnekėsim plačiau. Bet svajonė, kaip sakyt, auginti rūpi ir tik pirmin. Ir manau, kad labai geroji dabar esam formui tiek kūrybiškumo prasme, tiek techninė prasme, profesionaliai prasme, tiek motyvacinė prasme. Tai svajoju, kad tai neužgestų ir kad po vasaros grįžtumėm su naujų kvėpimu. Ir, tai aš nenoriu būti konkretus dabar, nes... Galės man, prašau, pakartoti klausimą. Mano svajonė ir tikslas yra tiesiog šokti kuo daugiau ir tiesiog judėti į priekį ir baletmeisterio, choreografo vaidmuo yra man labai įdomus ir aš pažiūrėsiu, kaip siužetas vystysis po šito kūrybinio impulso ir aš labai tikiuosi, kad
perspektyvos yra produktyvios. Ar dar bus klausimų? Parodom visus, turėjom vieną susitikimą, jau tokį, dar nepilnas tas miniatūros buvo, bet vis tiek mes padarom tokį bendrą pamatymą, kad nuspręsti eiliškumą, dinamiką vakaro, bet kažkokios tai cenzūros ir tai ne, iš tikrųjų yra visiška laisvė, aš kiek žmogiškai galiu kažkam patarti arba kažkur ten nukreipti, kad atkreiptų dėmesį vieną kitą dalyką, tai visą laiką stengiuosi padėti savo nesniem kolegom, bet tai tokio, kad kažko neišleistumėm ar tai ne. Tai yra, kaip sakyti, tai nėra choreografų konkursas ar kažkokia parodomoji programa, iš tikrųjų tai yra toks labiau laboratorinio principo projektas, kur visi turi teisę, nu, žinoma, galbūt jeigu jau būtų kažkas labai tokio, kur žiūrovam tikrai negalima matyti, tai, nu, bet taip dar nebuvo atsitikę, tai tikiu neatsitiks. Labai nesinori vertinti ir kritikuoti, iš tikrųjų, tai tikrai labai, labai stiprus, man atrodo, bus vakaras, kalbu apie antrąją dalį, apie naujus kūrinius. Mane džiugina, kad artistai ieško choreografinės kalbos, kad ta saviraiška dabar tokia, tos, kaip sakyti, daugėja choreografijos pačiuose kompozicijose ir tas labai matosi, kad šokėjai jau ieško, kaip sakyti, daugiau spalvų, daugiau to greičio tokio. Ir jie yra drąsesni galbūt negu tuo metu, kai pradėjome mes. Tai va, tas toks įskirtimas. O, jo, nenorėčiau vertinti, bet iš tikrųjų labai džiaugiuosi ir man atrodo, kad bus vienas iš stipresnių kūrybininkų šitas dešimtas. Bet daugiau klasikos ar modernos? Vat, laukiu jūsų, jūs nuspręsit. Man labai ta plona riba yra tarp klasikos ir, kaip jūs sakot, modernas. Tai. Aš neklausiu, ar su puantai šoks ar be puantų? Tai bus ir kvantų. Bus, tai. Ar bus choreografijų susijusių su karu Ukrainoje? Galbūt laisvės tema, gal benamystės, gal radimos, kažkas susijęs su ta dabartinė nelaimė? Bus vienas, kaip sakyti, viena kompozicija paveikta šių dienų problematikos, tai vienas toks kūrinys bus, taip. Ir dar noriu paklausti, ar bus muzikos, kuriame skambės balsai? Galbūt vokalas, galbūt choras, ar bus tokios muzikos? Ar tai bus tokia labai šiuolaikinė, labai... Bus. Iš tikrųjų, muzikos pasirinkimas irgi labai įvairus, iki nuo klasikos iki šio laikinių kūrinių ir, kaip jūs klausėt, ir su balsais, ir be balsų, ir su šnipždėjimais, ir su pakranksėjimais, tai tikrai labai tokia platus diapazonas kūrinių, iš tikrųjų. Kiek iš tikrųjų tokių senės istorijų, kad žinai, atsipirko, aš turiu, buvo parodė, buvo dalyvių, buvo kiek senės istorijų, kad šokėjas iš tikrųjų pragavęs kalbos pragavo jonas ir liko tame ir iš šokėjų. Ar kažkokiu pamačiu? Čia man atsitikėti. Tai Živilė Baikštytė irgi šito projekto, kaip, nežinau kaip čia pasakyti, užauginta statė spektaklį, taip pat iš to projekto dalyvė Edita Stundytė ir aš. Tai kol kas, man atrodo, iš to kurie užstatė tokius pilno metro, tai turbūt kol kas tik tiek, bet aš nebejoju ir jau tikrai matau, kad auga ir kita karta, tai tikrai bus. O ar kviečiate baleto artistus ir būsimuosius, sakysim, choreografus iš kitų teatrų? Iš Klaipėdos, iš Kauno? Tokių specialių kvietimų nedarom, mes susilaukiam patys prašymų ir pasiūlymų. Bet pirminis yra visą laiką, tai yra būtų mūsų trupės vakaras, nes tai yra skirta mūsų trupės su mūsų resursais, tai yra buvęs ne vienas impulsas, kai dalyvavo ir svečiai, bet tai labai priklauso nuo tų metų, kiek yra norinčių dalyvauti iš mūsų trupės. Ir jeigu mes matom, kad, nu, nes vis tiek mes esam kažkiek tai suvaržyti laike, tai tas vakaras negali būti ten
kelių valandų. Tai ir jeigu būna, kad tik kažkuriuo metu yra mažiau norinčių iš mūsų trupės, tai mes tada mielai pasikviečiam svečius, o jeigu nebūna, jeigu susidaro pilnas formatas iš mūsiškių, tai mes tada liekam su mūsiškiais. Ta prasme, nėra to kažkokio konkurso, tiesiog kviečia pažįstamus kažkokius žmonės, kurie man dėl to, kad jie turi kažkokią potenciją. Kaip čia tas vyksta, kai tai vyksta? Iš tikrųjų, tai tas projektas yra ganėtinai žinomas ir tie žmonės, kurie nori pabandyti, tai jie parašo, paskambina ar kažkaip kitaip sukontaktuoja patys. Iš tikrųjų, tai tu visą laiką, šiemet, tarp kitko, nepaminėjau, gal tai bus pora ukrainiečių, ne pora, trys jie šoks ukrainiečiai iš Charkovo trupės, kuri dabar čia trupė dvi savaitės ar kiek, nežinau, mėnesį praktiškai viešėjo pas mus, visi suprantam, dėl kokių priežasčių. Ir tai va, irgi bus tokie, kaip sakyti, svečiai iš Ukrainos ir dalyvausia savo kūrybos šokėjų, kūrybos numerių. O kaip vyksta tos trupės parinkimas, ar kaip čia savo draugus kviečia, ar... Viskas per pažįstamas. Choreografas, jisai, tu sugalvoji kažkokia, reiškia, čia vizija, ir kaip jis pasirenka tą savo... Nu, aš manau, kad kūryba toksai labai intimus, individualus ir asmeniškas procesas. Ir to proceso metu norisi būti su savo kuo artimesniais žmonėmis, arba kurie kuo panašiau jaučia, girdi, užuodžia ir mato. Tai pasirinkimas, manau, vedamas yra tik tai, nu, aš gal čia apie save sakau, bet manau, kad ir kiti tai padaro, kad... Tik dėl, kaip sakyt, dėl tų savybių, ne per pažįstamus ar kažkaip, tai arba ieško žmonės reikalingiausio personažo savo kūrinį. Iš tikrųjų, tai choreografai patys ieškosi savo artimiausių širdžių ir kūnų ir su jais dirba. Savo kompozicijų šoku aš pats, Goharma Kartičanai, mano sestrė ir Haruka Ono. Aš labai džiaugiuosi, kad kalbinti nereikėjo, nes mūsų trupė šokėjai yra labai atviri eksperimentams ir noriai dalyvauja kompozicijose, kai kurie netgi per vieną vakarą keliose numeriuose. Ir sutinku. Kaip? Kostiumus aš kuriu pats. Dėl šviesų norėčiau paminėti, tai mes sakom pats, bet iš tikrųjų nu, patys mes prie pulto nestom. Ir kodėl, kaip sakyt, šitas projektas dar viena briauna, kad ir netgi iš šviesų žmonės, kai kuriuos numerius daro, tai mūsų šviesų dainininkas Levas Kleinas, bet kai kuriuos daro jo jaunesnieji kolegos, kurie šiaip spektakliam šviesų nekuria. Tai jiems irgi būna tokia, kaip sakyt, mokykla ir pasibandymas irgi tampa nebe švietėjų šviesų dailininkais. Tai šiais metais irgi mums talkina jie. Tai Edvinu irgi talkino, bet idėjas, aišku, pasako šokėjai. Tai čia irgi, kaip sakyt, šito projekto yra toksai draugelio gyvenimas, kaip labai trumpas, gražus ir tai ir niekada nesakom, ne, galbūt atsiras kažkoks tai noras ar patin poreikis, tai taip, bet tai niekada netampa repertuarinių dalykų, tai faktas, bet... Pasižiūrėk, palaukim penktadienį, gal... Ar dar klausimų bus? Kažkada norėjau, bet netgi dabar, kai repetuoju, atrodo, kad čia norisi kažką pakeisti, pagerinti, bet kažkaip sąmoningai savo neleidžiu ir manau, kad labai gerai taip, kaip buvo, ir jeigu jis liko trumpo metro, tai turbūt ir turi likti trumpo metro, kažkaip reikia galvoti apie naujus darbus, manau. Tai turbūt viskas, klausimų nebus, ačiū labai, bet aš dar vieną klausimą turiu meno vadovui ir kūrybinio impulso projekto koordinatoriai. Tai ar bus kūrybinis impulsas 11?
Be abejonės, aš manau, kad bus ir 12, ir 21. Ir 21. O po to, kada galėsim padaryti vien Martino Rimeikio vakarą visą, iš visų numerių. Iš visų numerių. Taip, taip, taip. Tai kągi, ačiū Jums labai, ačiū Jums, kad susirinkote. Ačiū labai. Ir dabar norėčiau Jūs pakviesti į raudonąjį foje kavos ir smagiai pasišnekučiuoti. Ačiū. Ačiū.